Shri Krishna Chaitanya Prabhu Gaya Guru Swamina Dina Jagat Shri Krishna Chaitanya
Today's the Sunday program, so is there anybody that's here for the first time? Šiandien sekmadieninė I should programa, probably ask that question. todėl norėčiau paklausti, gal yra kažkas, kas pirmą kartą čia? Yes, first time? Turime pirmą kartą. Vice versa. Okay. You've been to a temple before? Ar esate buvę šventykloje anksčiau? Yeah, but in India, not in Lithuania. In India. Indijos. Oh, okay. Which temple in India? Kokia šventykla? Mostly in Rishikesh. Rishikesh. Parmatman. Okay. Candra Rishikesh'e sako. So you're my translator. You can follow? I'll try. Okay. Organize Russian translation here. Yes, you can. Who's going to translate? По-русски, кто не понимает литовский и английский, подходите сюда. Om Ajnana Timirandasya Niranjana Swami Chakshu Unmilitam Nena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukham Karoti Vachalo Falgun Mangayate Garim Yat Pipa Tamaham Vande Shri Guru Dhinataram Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Tiramani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Girivashesha Shanyavadi Astya Chadeshatarani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Hare. Last class I gave, not yesterday, gave a class, but it was an initiation class. It was in New Govardhan. Klaipėda. Klaipėda. Paskutinė paskaita, kurią skaičiau, tai nebuvo vakar, nors vakar skaičiau iniciacijos paskaitą, tai buvo Klaipėdoje. We were speaking from Sri Chaitanya Charitamrita, Skaitėme iš Šri Chaitanya Charitamritos, from chapter 17, iš 17 skyrius, and we were speaking about Lord Chaitanya's instructions that he had given on the verse in the Brihadaradiya Purana. ir skaitėme apie viešpatį Chaitanijos nurodymus, kuriuos davė iš Brihadaradiya Puranos. Which is a verse everybody was familiar with. Tai yra tekstas, kurį visi žino. Harinam, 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 Eva Kevalam, Kalo Nasteva, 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 Gatiran Yata. Translated Vertimas, and translated. kas gali išversti? No way, what? No way I'm going to get this class. Niekur Dievui neskaitysiu šitos skaitos. Ar toks vertimas? No other way. Nėra kito kelio. There is no other way for getting spiritual advancement. Kam nėra kito kelio? Chanting Hare Krishna mantra. Chant the holy name, chant the holy name. Nėra kito kelio, kaip tik No arsana other šventą. way for self-realization is in this age of Kali. Nėra kito kelio savęs pažinimui šiame kalyje. Nasteva, Nasteva. There's no other way. Nes Dieve, nėra kito kelio. And then we read some verses after that. Although we read them, we had to, because I spoke longer than I expected about the Kali Kalyanama Krishna, Krishna Avatar, that other important verse that Lord Chaitanya instructed. Tada paskaitėm dar porą papildomų tekstų ir buvo dar vienas svarbus tekstas, kurį viešpats Chaitanija pamokė.
So that verse is Kali Kali Nama Krishna, Krishna Avatar Nama Hoite Hoisava Jagat Nistara, which means in the age of Kali, Krishna very kindly appears in which form? Šis tekstas reiškia, kad viešpats Krishna ateina kokioj formoj, Nama Avatar, kaip Nama avatar. which is Kas tai yra? Holy. form of his name. Tai yra jo. And what happens to anyone who associates with that avatar? Ir kas įvyksta tiems, kurie su ta forma bendrauja? They are liberated. He's as good as associating with Tai Krishna. lygiai taip pat kaip bendrauti su pačiu Krishna. And what happens? Ir kas atsitinka By association with Krishna. bendraujant su Krishna? Liberated. Certainly he's delivered. Iš tikrųjų, jis pasiekė savo Don't tikslą. forget, this is Lord Chaitanya's instructions. Tai yra viešpatės šitanės pamokymai. So he was speaking on these verses, and then he started to speak about another very important verse Taigi jis šnekėjo apie šios posmus ir pradėjo šnekėti apie kitą labai svarbų posmą, that he himself quotes kurį jis pats cituoja from his Shikshastakam. iš savo šikšaštako. And although we quickly read through those verses at the end of the class, we didn't get a chance to speak about them. Ir nors ir greit perskaitėm šitos posmus pabaigoje paskaitos, neturėjom laiko apie juos pašnekėti. And one of them, of course, is so important that Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur has designated it as the Siddha Pranali for Gaudiya Vaishnavas. Ir vienas iš jų yra toks svarbus, kad Šrila Bhaktisiddhanta Saraswati nustatė jį kaip Siddha Pranali visiems Gaudiya Vaishnavams. This Siddha Pranali means the means for Siddha, for perfection. Siddha Pranali reiškia būdas pasiekti Siddha arba tobulumą. And because it describes the characteristics and qualities a devotee should manifest in his service to Lord Chaitanya. Ir dėl to, kad tas posmas nusako, kokias savybės turėtų atsidavęs atskleisti tarnaudamas viešpačiui šitam. And Lord Chaitanya himself, of course, also exemplified these qualities. Ir viešpats Čaitanija, žinoma, pats apreiškia šitas savybės. It's not that he just simply gave these instructions to others, but Lord Chaitanya came to teach by his example. Tai ne tik, kad jis tos posmus pamokė kitus, bet ir pats savo pavyzdžių atėjo parodyti. Because especially in the age of Kali, it's very, very difficult to follow if there's no good example. Nes ypač Kali amžiuje labai sunku sekti, jeigu nėra gero pavyzdžio. So Lord Chaitanya also taught this principle by his example. Todėl viešpats Čaitanija mokė šito principo savo pavyzdžiu. We quoted the verse Yad Yada Charati Sheshtas Tatadevi Taro Janasaya Pramanam Guru Te Lokastad Anuvartate. That whatever actions are performed by great men, then common men will follow in their footsteps. Citavome šitą tekstą, kuris sako, kad ir kokį veiksmą atliktų didį žmonės, paprasti žmonės natūraliai jį seks. And whatever standards they set by their exemplary acts, all the world pursues. Ir kad ir kokius standartus nustatytų jo savo veiksmais, visas pasaulis jiems seka. So this was a lot of emphasis that the Lord made for teaching the ideal behavior, ideal quality of a Vaishnava by his own example. Taigi viešpats iš tikrųjų labai sureikšmina, kad reikėtų šito tobulo pavyzdžio, savo pavyzdžio, tobulo pavyzdį išnaudos. First and foremost, he taught was how to be always absorbed in thoughts of Krishna. Ir žinoma, visų pačioje pradžioje jis mokino, kaip reikėtų visiškai susikoncentruoti į viešpatį Krishną. And he came to teach that by absorbing himself in the mood of the highest devotee. Ir jis to mokino, parodydamas, kaip jis susikoncentruoja, būdamas pačiu aukščiausiu Vaishnavu. As Krishna said in Bhagavad Gita, the best way to surrender to him is manmana bhava mad bhakto mad yaji mam namaskuru. Krishna sąja, kad toks yra būdas geriausiai jam tarnauti. This is the verse that Krishna quoted just before Savadhamam Puritajamam Ekam Sharanam Praja, Tai yra posmas, kurį cituoja prieš Savadhamam Puritajamam posmą, where Krishna says, abandon all varieties of religion and surrender to me. kur Krishna sako tiesiog atmesk visas religijų formas ir tiesiog atsiduok man. Sometimes we hear this conception about surrender to Krishna and we really try to wrap our minds around it. What does it mean to surrender to Krishna? Kartais išgirstame apie šito atsidavimo Krishnai koncepciją ir nesuprantame, ką tai reiškia atsiduoti Krishnai. Everybody has a different idea of
supposed to surrender to Krishna. Kiekvienas gali kitaip įsivaizduoti, ką tai reiškia atsiduoti Krishnai. But Krishna gave all the components of that surrender in this verse, Manmana Bhava Mad Bhakta Madhyajimam Namaskuru. Bet Viešpats davė visus komponentus šito atsidavimo prieš tai esančiam tekstui. Manmana Bhava Mad Bhakta. Full surrender exists in those whose minds are always absorbed in thoughts of Him. Pilnas atsidavimas apreiškiamas tų, kurie visą laiką savo protą sukoncentravę į jį. Which is, of course, a difficult task. Kas žinoma nėra lengva. Even Krishna himself in his instructions to Arjuna gives various concessions in chapter 12. Ir net Viešpats Krišna 12 skyriui Arjunai davė šiokių tokių palengvinimų. He tells Arjuna the ultimate surrender is simply just always be absorbed in thoughts of Him. Jis pasakė, kad pats geriausias atsidavimas yra visiškai būti susikoncentravus į jį. But then he says right after that, Atachatang Samadnaknosum, Atachatam Abhyasi Yugena Tato Mamijantam Dhananjaya. I forgot the verse. Atachatam Samadhatam Nashiknosi Mayistiram. Yes. He says, if you can't fix your mind upon me, always in full surrender. Ir jis sako, jeigu tu negali visą laiką sukoncentruoti savo protą pilnam atsidavime. And he says, follow the regular principles of Bhakti Yoga. Tiesiog reguliatyviaisiais Bhakti jogos principais. And this way cultivate a desire to come to me. Tokiu būdu kultivuok norą grįžti pas mane. Of course, we oftentimes explain, we were accustomed to thinking that when we hear the regulative principles, we think Krishna was telling Arjuna, no meat, no fish, no eggs, no intoxication, Ir no žinoma, gambling, no illicit sex. pagalvoti, kad kai Krišna sako reguliatyviai principai, tai turbūt reiškia jokio mėsos valgymo, jokios intoksikacijos, jokio lošimo, jokių neleistinų lytinių santykių. But that's not what Krishna was telling Arjuna. Bet ne tai Krišna Arjunai sakė. He's not telling him to follow these are the regulative principles of human life. Tai yra reguliatyviai žmogaus formos, gyvybės formos. He's telling to follow the regulative principles of Bhakti Yoga. Bhakti jogos reguliatyviai principai tai yra. The regulative principles of Bhakti Yoga is to regulate one's life around one's thoughts of Krishna. Tai yra susitvarkyti visą savo gyvenimą, kad galėtum susikoncentruoti į Krišną. We've heard Prabhupada say so many times that a devotee should mold his life in such a way that he can always remember Krishna. Esam girdėję Šilą Prabhupadą, kuris sako, kad reikia tiesiog aplieti visą savo gyvenimą taip, kad jis būtų aplinkui koncentracija į Krišną. Or mold his life around Krishna. Mold reiškia tai aplieti tiesiog kaip Just like sometimes when the artists, they make sculptures, they make an original sculpture and then they put the mold around it and completely around it so it takes the exact form of the sculpture. lygiai kaip menininkai padaro kažkokią tai formą, trafaretą ir padaro iš jo išlieja skulptūrą. This is true, Divisha. You make sculpture. Yes? Ar taip procesas vyksta? So, Prabhupada say, mold your life around Krishna. Taigi Šilas Prabhupadas sako, išliekite į trafaretą aplinkui Krišną. If you mold your life around Krishna, and Prabhupada uses the word, you become Krishnaized. Ir Prabhupadas sako, jeigu išliesite savo gyvenimą aplinkui Krišną, tapsite Krishnais, Krishnaized, yeah. Krišniški. Krishnaized, I mean, it doesn't mean you become Krishna. Tai reiškia, kad netapsite Krišna. It means you become completely pure by total absorption in thoughts of Krishna. Tai reiškia, kad visiškai apsivalysite dėl savo susikoncentravimo ir pasinerimo į Krišną. You become Krishnaized. Tapsite krišniški. Prabhupada uses the same principle on the example of putting an iron rod into fire. Kaip Šila Prabhupada duoda pavyzdį, kai geležinį strypą įkišame į ugnį. If you put iron rod into fire, it's by association with fire, it becomes just like fire. Geležinis strypas pabuvęs ugnyje tampa pats kaip tarsi ugnis. It's iron. Jis yra geležis. The Prabhupada says, touch it. Palieskit, If sako. you don't think it's fire, just touch it. Prabhupada sako, jeigu negalvojate, tai ugnis, tai palieskit. It's as good as fire. Tai lygiai tas pats kaip ugnis. The more it associates with fire, it's as good as fire. Kuo daugiau jisai yra ugnyje, tuo jis labiau So tampa the ugnimi. more the mind associates with Krishna, becomes Krishnaized. Ir kuo labiau protas koncentruojasi į Krišną, tuo labiau tampa toks kaip Krišna. So manmana bhava mad bhakta madhyajimam namaskuru.
the surrender, real surrender for the devotee is to how to mold one's life around Krishna. Taigi tikras atsidavimas atsidavusiu yra, kaip išlieti savo gyvenimą aplinkui Krišną. Therefore, Krishna says, "Atachitang samat hatum nashiknosi mahistiram." If you can't fix your mind on me all the time, then follow these regulative principles of bhakti yoga. Todėl Krišna sako, bet jeigu negali visą laiką koncentruotis į mane, tai sek reguliatyviaisiais bhakti jogos principais. In this way, cultivate a desire to attain me. Tokiu būdu kultivuok norą ateiti pas mane. We oftentimes quote that verse from I can't remember where it's from. Smartavya satatam Vishnu vismartavya najatachit savavidi nasedasya etiya evakinkara. Dažnai cituojam šitą tekstą, smartavės tada Višnu. But Krishna must always be remembered, Kad Krišną visą laiką reikia atsiminti and Krishna should never be forgotten. ir kad Krišnos niekad nereikėtų pamiršti. These are the two principles that one has to follow. Tai yra tie du principai, kuriais reikėtų sekti. All the rules and all the prohibitions that are given in the scriptures are meant to serve these two principles. Visos taisyklės ir draudimai, kurios duoda šventraščiai, turėtų tarnauti šiems dviems principams. We should always try to remember Krishna and be very conscientious not to forget. Visą laiką reikėtų atsiminti Krišną ir būti labai sąmoningiems, kad jo nepamiršti. Our Vaishnava acharyas have written a very nice, interesting commentary on this verse. Bet yra vienas Višnavačerė, kuris davė labai įdomų komentarą šiam tekstui. And the verse, Vishwanath Chakravarti Thakur explains. Višvanačio Thakura aiškina, In this verse, there are two principles that need to be followed. šiame tekste yra du principai, kuriais reikėtų sekti. Always remember Krishna. Visą laiką atsimink Krišną, Don't forget Krishna. nepamiršk Krišną. Now, if somebody's always remembering Krishna, Tas, kuris visą laiką atsimena Krišną, why does somebody have to tell him, don't forget Krishna? kodėl reikėtų jam sakyti nepamiršk Krišnos? It's redundant, Tai bereikalinga. almost not necessary. Tai visai nereikalinga. If you just follow, always remember Krishna, and you always remember Krishna. Don't forget Krishna. Why? Jeigu tu visą laiką atsimeni Krišną, kam tokiam žmogui sakyti nepamiršk Krišnos? It's redundant. Tai nereikalinga. So, therefore, because don't forget Krishna is in this verse, Bet kadangi nepamiršk Krišnos yra šitame tekste, the word satatam in this verse always has a different meaning. žodis satatam, kuris reiškia visada, turi kitokią prasme. Because the verse is for people who can't always remember Krishna. Nes šis tekstas yra tiems, kurie negali visada atsiminti Krišną. Because if they could always remember Krishna, then there would be no need for the second part, don't forget. Jeigu jie visada galėtų atsiminti Krišną, tai nereikėtų tos antros dalies. So therefore, Vishwanath Chakravarti Thakur says that there's a different meaning for satatam, which generally means always. Dėl to Višvanačio Thakura sako, yra kitoks vertimas žodžio satatam, kuris įprastai reiškia visada. And the meaning, which is intended by the use of the word, is every day. Ir tas vertimas, kurį bando pasakyti šis tekstas, tai yra kiekvieną dieną. Because we can't always remember Krishna. When Krishna says, follow the regulative principles of Bhakti Yoga, he's saying, every day, think of me. Nes tam tekstą, kur sako, kad sek reguliatyviaisiais bhakti jogos principais, ką Krišna sako, tai kad kiekvieną dieną stengiasi apie mane galvoti. Which essentially means that everyone should have particular sadhana, which they do every day, which helps them to remember Krishna. Ką tai reiškia, kad kiekvienas turėtų turėti sadhaną, kuri kiekvieną dieną leido žmogui atsiminti Krišną. There's a good reason for it, Tai yra gera priežastis tam, because forgetting Krishna is so easy. nes pamiršti Krišną yra taip lengva. That's why it has to be said. Dėl to reikia tai pasakyti, Don't forget Krishna, nepamiršk Krišnos. because it's so easy for those who are still conditioned Nes taip lengva tiems, kurie vis dar yra sąlygoti, and can't always think of Krishna. kurie negali visą laiką galvoti apie Krišną. So Krishna understands, even in his teachings to Arjuna, that always remembering him is not something that could be always so easily executed. Ir pats Krišna supranta, mokydamas Arjuna, kad atsiminti jį nėra taip lengva. And therefore he gives various stages of concessions that one can follow if he can't always remember Krishna. Dėl to jis duoda skirtingus žingsnelius, kur vis palengvina tiems, kurie negali visą laiką atsiminti. Next is follow the regular principles of Bhakti Yoga. Antras žingsnelis tai sek reguliatyviaisiais bhakti jogos principais. If one can't do that, then he says, then work for me, offer the fruits of your work to me.
Jeigu nesugebi to, tai pasistenk tada man dirbti, atiduok savo veiklos vaisius. If you can't do that, he says, just offer sacrifice. Sacrifice something for a higher cause. Jeigu to nepavyksta daryti, tai tiesiog aukokis aukštesniai kažkokiai tai priežasčiai. These are various concessions that Krishna is giving. Tai yra palengvinimai, kuriuos pats Krišna duoda. And if somebody follows them in relationship with Krishna, Ir jeigu įsekama ryšyje su Krišna, then they'll be thinking, well, they'll remember Krishna. tada galima sakyti, kad to I'm following because Krishna gave it. I should follow it. Aš sakiau tais nurodymais, nes Krišna man juos davė, dėl to aš juos turiu sekti. But the highest ideal is to always remember. Bet aukščiausias standartas yra visą. Therefore, he concludes Bhagavad Gita in the 18th chapter by saying, Manmana bhava mad bhakta, bhajaji mam namaskaram. Just always think of me. Because if you always think of me, everything else is included. Dėl to 18 skyriui jis pabaigė sakydamas visą laiką apie mane galvok. Nes jeigu visą laiką apie mane galvosi, tai visą tai įeina. All sacrifices are included. Visos aukos į tai įeina. All austerities are included. Visos askezės į tai įeina. All charity is included. Visa auka į tai įeina. Everything's automatically included by just always being absorbed in thoughts of Krishna. Viskas automatiškai įeina į pasinerimą į Krišną. And he even explains that at the end of the 8th chapter. Ir jis netgi paaiškina pabaigoje He 18 skyriui. glorifies the devotional service to be the most supreme, most superior Jis form šlovina of worship of the Lord. atsidavimo tarnystę kaip aukščiausią viešpaties garbinimo formą. So, Lord Chaitanya taught by his example Taigi viešpats Čaitanija mokino savo pavyzdžių, how to be always absorbed in thoughts of Krishna. kaip visą laiką būti pasinėrus mintimis į Krišną, But he also gave instructions. bet jis taip pat davė ir pamokymų. Chaitanya Charitamrita is predominantly Lord Chaitanya's instructions. There's pastimes there, there's Leela there, definitely. Čaitanija Čaritamrita, nepaisant to, kad ten yra ir žaidimų, ir lilos, bet pagrinde tai yra viešpaties Čaitanijos But pamokymai. Chaitanya Bhagavat is mostly Leela. Čaitanija Bhagavatam yra pagrinde žaidimai, lila. But there's a lot of instructions given by Kaviraj Goswami and Chaitanya Charitamrita, which Lord Chaitanya gave to Rupa Goswami, to Sanatana Goswami. Bet Čaitanija Čaritamrita, Krišnadas Kaviražas rašo daugybę pamokymų, kuriuos viešpats Čaitanija davė Rupa Gosvami, Sanatana Gosvami. Right now we're discussing the instructions Lord Chaitanya gave on the verse from the Brihad Naradiya Purana. Dabar mes aptarėme tuos pamokymus, kuriuos viešpats davė apie tekstą iš Brihad Naradiya Puranos. And he's also giving some instructions about how to always be able to chant the holy name of the Lord incessantly. Jis duoda pamokymus, kaip kartoti šventą vardą pastoviai. This is, of course, another challenge. Žinoma, tai yra kitas sunkumas. Kirtaniya Sadahari. Kirtanija Sadahari. Lord Chaitanya says in the Sikshastika verse, Trinadapi Sunichina, Shurvapi Sadishnana, Amani Namanade, Kirtaniya Sadahari. Savo šikšaštakam tekste Trinada Pisuničiana jis tai sako. So I'm going to read some verses that Lord Chaitanya spoke on this verse. Taigi, aš paskaitysiu porą tekstų, kuriuos viešpats Čaitanija ištarė apie šį tekstą. And we'll speak a little bit about it. Mes truputį apie tai pašnekėsim. Do you have something in front of you? Chaitanya Charitamrita? I'm not going to speak too long. Can you repeat the verse, please? Chapter 7, Adi Lila, chapter 17, text 26. Yep. Okay. To chant the holy name, always, one should be humbler than the grass in the street and devoid of all desire for personal honor, but one should offer others all respectful obeisances. Tam, kad visą laiką galėtų kartuoti šventą vardą, žmogus turėtų būti nuolankesnis už gatvėje trypiamą šiaudą, turėtų neturėti jokio noro asmeniniai pagarbai ir turėtų išreikšti visą pagarbą kitiems. I'm not reading the Bengali, I'm just reading the translation. Neskaitau Bengalio, skaitau tik vertimą. Text 27. 27 tekstas. A devotee engaged in chanting the holy name of the Lord should practice forbearance like that of a tree. Even if rebuked or chastised, he should not say anything to others to retaliate.
pasidavęs, kuris užsiėmęs švento vardo kartojimu, turėtų praktikuoti kantrybę, tokią kaip medžių. Net jeigu kažkas jį sudrausmina ar pyksta ant jų, jis neturėtų nieko kito daryti, kad gintis. It's a tough one. Tai yra sudėtinga. Very difficult. Labai sudėtinga. Many people struggle with this. Daugumai žmonių su tuo yra iš tikrųjų sunku. When they hear this ideal, they think it's high. Kai jie išgirsta apie šį idealą, jie pagalvoja, tai labai aukštai. Because Lord Chaitanya demonstrated it by his own humility. Nes viešpats Čaitanija pademonstravo savo paties nuolankumu. There's like, for instance, when there was criticism of him by Prakashananda Saraswati and the Mayavadi sannyasis. Pavyzdžiui, kaip Prakašananda Saraswati ir Mayavadi sannyasis jį kritikavo. And Tapa Mishra and Chandrasekhar Acharya were so disturbed hearing how Lord Chaitanya was being criticized as a fanatic. Ir Tapa Mishra ir Chandrasekhar Acharya išgirdę apie tai buvo labai sunerimę, kai viešpatį Čaitanją kritikavo kaip fanatiką. They were thinking, why is he acting like a sentimentalist? He's a sannyasi. Tie sannyasis sako, kodėl jis elgiasi kaip sentimentalistas, jis juk sannyasis. He's like a sentimentalist. He's going out in the street and simply chanting these names like a sentimentalist. But actually he should be studying Vedanta with us if he wants to be renounced. Jis kaip koks sentimentalistas išeina į gatvę ir dainuoja šventus vardus. Bet jeigu jis nori būti atsižadėjęs, turėtų ateiti su mumis ir studijuoti Vedantą. And when Tapa Mishra heard this, they were so disturbed they could not tolerate hearing such criticism. Ir kai Tapa Mishra išgirdo, tai jie buvo taip sunerimę, jie negalėjo pakęsti tokios They didn't kritikos. want Lord Chaitanya to go. Jie nenorėjo, kad viešpats Čaitanija išeitų, But Lord Chaitanya went. bet viešpats Čaitanija išėjo. They all 60,000 Mayavadi sannyasi. Ir visi 60 000 Mayavadžių sannjasių. And when he entered, he sat down in the place where they all washed their feet. Ir kai jis atėjo, kuris atsisėdo ten, kur kiti plovė savo kojas. He didn't think himself fit to sit with them. He thought, maybe I'll wash my feet and I'll sit here. Jis nelaikė savęs lygių, kad sėdėtų su jais. Jis pagalvojo, galbūt aš atsisėsiu ten, kur kiti plauna kojas. Imagine. Pagalvokit. It's teaching by example. Jis mokė savo pavyzdį. Humility. Nuolankumas. Sitting in an unclean place, and then Prakashananda Saraswati came over and he said all these things to Lord Chaitanya. Sėdėti nešvarioje vietoje. Ir atėjo Prakašananda Sarasvatis ir pasakė visus tos dalykus viešpačiui Čaitanijai. Of course, Lord Chaitanya tricked them a little bit. Žinoma, viešpats Čaitanija juos šiek tiek apgavo. He manifested an effulgence more brilliant than millions of suns. Jis apreiškė švytėjimą, kuris švytėjo labiau negu milijonai saulių. And because they're only interested in this effulgence thing, he said, wow, he must be a really spiritual person. Ir kadangi Mayavadžius traukė tik tais švytėjimas, kai jie pamatė viešpatį Čaitanją švytint, jie pagalvojo, oho, labai patyrusi siela. Very expert. He knew how to attract the minds of others. Jis buvo labai patyręs, jis žinojo, kaip pritraukti kitų protus. But still, he didn't, in any way, he didn't put forward himself as an elevated, saintly person. Bet vis tiek jis nestatė savęs kaip kažkokios tai pažengusios sielos. Or when Lord Chaitanya went to see Sarvabhauma Bhattacharya, Arba kai viešpats Čaitanija aplankė Sarvabhauma Bhattacharya. he glorified Sarvabhauma. He was also, Sarvabhauma Bhattacharya was like he was known as the reservoir of all bad logic. Sarvabhauma Bhattacharya buvo žinomas kaip visos prastos logikos tvenkinys. Ir vis tiek viešpats Čaitanija išlovino. Because he had an impersonal conception of the Supreme. Nes Sarvabhauma Bhattacharya turėjo impersonalią viešpatio supratimą. And even though he was so conversant in Vedas, Ir nors ir taip gerai mokėjo Vedas, he couldn't present the Vedas properly. jis nemokėjo tinkamai jų pristatyti. Because whenever he would present, he would cloud the true meaning of the Vedas with his interpretation. Nes kai tik jas pristatydavo, jis pridengdavo tikrąją jų esmę, Vedų esmę. Lord Chaitanya knew that. Viešpats Čaitanija tai žinojo. He knew he was the reservoir of all bad logic. Jis žinojo, kad jis visos prastos logikos tvenkinys. Because he was a preacher, Bet kadangi jis buvo pamokslautojas, he was very respectful. jis buvo labai pagarbus. And he says one should respect everyone. Jis sako, reikėtų gerbti visus. It's not just theory. Tai ne tik teorija.
He was teaching how to respect. He respected Sarvabhauma Bhattacharya. He glorified him. Jis mokė, kaip reikia gerbti. Jis gerbė Sarvabhauma Bhattacharya, jį šlovino. He said, "You are a most learned scholar, Sako, tu labiausiai patyręs mokslininkas. and because you're such a learned scholar, I should submit myself totally to you for instruction. Kadangi tu toks ir mokslininkas, man reikėtų pas tave ateiti ir mokytis. I've come to hear from you." Aš atėjau iš tavęs išgirsti. And he took the humble position, sitting humbly before Sarvabhauma Bhattacharya. Ir jis priėmė nuolankę padėtį, nuolankiai šalia jo atsisėdo prie Sarvabhauma Bhattacharya. And he was so humble Jis buvo toks nuolankus. that Sarvabhauma Bhattacharya preached impersonalism for 7 consecutive days and he didn't say a word. Kad Sarvabhauma Bhattacharya 7 pastovės dienas jam aiškino apie impersonalizmą ir viešpats šitai neištarė nei žodžių. And his humility was just too much for Sarvabhauma Bhattacharya. Ir jo nuolankumas buvo per daug Sarvabhauma Bhattacharya. He's trying to understand. I've been speaking to you. Vedanta, you asked to hear from me. I've been speaking to you consecutively, but I don't even know what you're thinking. Jis sako, tu manęs parašyk pašnekėtų, tai aš šnekėjau tau 7 dienas ir tu man nieko nesakei, nežinau, ką galvoti. And sometimes we hear somebody say something, we immediately jump down their throat. Kai mums, pavyzdžiui, kažkas kažką pasako, mes iškart norim jį peršokti, kažką pasakyti atgal. We think, yes, I have to defeat him. Turiu jį nugalėti. Sometimes we think that way, that I have to defeat them, but the only thing we do is we just turn the person away. Kartais galvam, reikia jį įveikti, bet ką tik padarom, tai tą žmogų supriešinam prieš But save. Lord Chaitanya didn't jump down his throat. Viešpats Čaitanija nebandė jo peršokti. Of course, I'm not saying you should sit and listen to someone for 7 days either. Žinoma, nesakau, kad reikėtų sėdėti ir klausyti kažkieno 7 I dienas. doubt you'll find anybody who could speak for 7 minutes Visų pirma, nežinau, ar rasit, kas šnekės pastoviai 7 minutės and present a consistent impersonal philosophy. ir pristatys neprieštaraujančiai personalistinį. But Sarvabhauma Bhattacharya was such a scholar, he spoke for 7 days. Sarvabhauma Bhattacharya buvo taip išsilavinęs, kad 7 dienas galėjo šnekėti. And finally asked him, Ir galų gale paklausė viešpatį can Čaitanijos. you give some indication of what's going on in your mind? I've been speaking now continuously, you've said nothing. Gal galiu truputį paaiškinti, kas vyksta tavo galvoje, aš 7 dienas šneku ir tu nieko nesakai. Then Lord Chaitanya simply told him, I said, I've been listening to Vedanta, but I haven't been able to listen to your interpretations because you cloud the Vedanta with your interpretations. Ir viešpats Čaitanijos sako, aš išmanau Vedantą, bet negaliu klausyti tavo interpretacijų, nes tu Vedantą tarsi suklaidinai. The statements themselves are as brilliant as the sun, Patys teiginiai, jie šviečia kaip saulė. but coming from your mouth, they've been covered, and I couldn't listen to your interpretation. So therefore, there's nothing I could say about what you told me. Bet išėję iš tavo burnos su tavo interpretacijom, jie yra uždengti. Dėl to aš nieko negaliu sakyti tavo tos interpretacijas. Of course, and then he explains. Žinoma, po to jis He paaiškina. explained in such a way that we can go into all the details of how Lord Chaitanya defeated Sarvabhauma Bhattacharya, but he Paaiškino, defeated him in such a way that he was respectful. paaiškino tokiu būdu. Žinoma, mes galėtume paaiškinti, kaip jis aiškino. Bet jis paaiškino taip, pagarbiai paaiškino. Even when Lord Chaitanya defeated Keshava Kashmiri, who was so proud, Pavyzdžiui, kai viešpats Čaitanija nugalėjo Kešavą Kašmyrį, kuris buvo labai he pasididžiavęs. was known as the Digvijay. Jis buvo žinomas kaip Digvidžiai. It means that everywhere he would go, he was always victorious and defeating anyone he would have a debate with. Tai reiškia, kad ir kur jis eitų, kad ir su kuo turėtų debatus, jis visą laiką laimėdavo. And he was so proud of his ability to defeat others that as soon as he would defeat them, he would say, okay, put your name here. I defeated you. Show it. Tai jis taip didžiausias savo pergalėmis, kad kai tik nugalėdavo kažką, sakydavo, imk pasirašyk į mano pralaimėjusių sąrašą. But he heard about young Nimai Pandit. Bet jis kai išgirdo apie jaunąjį Nimai Panditą, And he was thinking that, yes, he wants to go. He wants to meet this person. If I defeat him, I'll get so many followers. galvoju, man reikia eiti nugalėti jį, o kai nugalėsiu, gausiu tiek daug pasiekėjų. Because Nimai Pandit was known as the greatest scholar in Navadvip at the time. Nes Nimai Panditas buvo žinomas kaip geriausias išsilavinęs mokslininkas Navadvipoje tuo metu. But what Digvijay, Keshava Kashmiri, came before Lord Chaitanya. Bet kai Digvidžiai Kešavo Kašmyrį atėjo prieš viešpatį Čaitanijos, And Lord Chaitanya said, please
speak. Let me hear what you can say about whatever topic you'd like to speak about. Maybe you'd like to speak about the Ganges? Ir viešpats Čaitanija sako, šnekėk, prašau, apie bet kokią temą, kokią tik nori, gal nori apie Gangą kažką pasakyti. So Keshava Kashmiri then composed spontaneously 100 verses in glorification of the Ganges. Ir tada Kešava Kašmyris spontaniškai sukūrė 100 posmelių apie šlovindamas Gangą. Just like the wind. Tai buvo tarsi vėjas plaukė. And Lord Chaitanya, young Nimai Pandit, picked out one small defect in one of the verses. Tai jaunasis Nimai Panditas viešpats Čaitanija rado mažą klaidelę vienam posme. And when he pointed it out, Keshava Kashmiri was flustered. Ir kai jis ją nurodė, Kešava Kašmyri buvo susigėdęs. And all of his students were surrounding him, Lord Chaitanya's students, they were surrounding him. Ir visi viešpatės Čaitanijos mokiniai ir jo mokiniai juos buvo apsupę. Ir jis labai susigėdo. He started to laugh. Jis pradėjo juoktis. Lord Chaitanya, no, Ai, mokiniai pradėjo juoktis. they didn't Viešpats want him to do Čaitanija this. sako, nesijuokit. He says, if this person is defeated so soundly and insulted in front of all of you, he'll certainly give up his bloody. Ir jis sako, nesijuokit, nes jeigu jis pamatys, kad juokitės iš jo, kad aš jį nugalėjau, jis tikrai nusižudys. He was so respectful. Jis buvo toks pagarbus. And the way did he defeat? He had to defeat them. Jis turėjo jį nugalėti. Jam reikėjo tai But he's įrodyti. very conscientious and respectful. This is taught by his example. Jis buvo labai sąmoningas ir pagarbus, rodė savo pavyzdžių. We can think of so many examples. Galim These are just a few. tiek daug pavyzdžių. Čia tik keli pavyzdžiai. But we just read that what he was telling is that he said that even if one should offer others all respectful obeisances. Kad reikėtų suteikti kitiems visus nuolankius nusilenkimus. This is not so easy to do, offer others all respectful obeisances. Ne taip lengva suteikti kitam nuolankius nusilenkimus. But at least in our minds, we should be respectful towards everyone. Bet bent jau mintise reikėtų gerbti visus. In fact, there is a verse in the Chaitanya Bhagavat, Iš tikrųjų yra posmas Čaitanija two Bhagavata. verses Du posmai. in this connection. Susijęs su to, ką šnekam. This is Madhya Lila chapter 10. Tai yra Madhya Lila 10 skyrius. These short verses, you won't have them. Tai yra trumpi tekstai. Gahari na kari ninda, Krishna Krishna bali, Ajhaya Chaitanya se, Jini Pekaheli. One who chants the name of Krishna without blaspheming anyone will easily conquer the unconquerable Lord Chaitanya. This of course is Vrindavan Das Thakur. Vrindavan Das Thakuras sako, tas, kuris kartuoja šventą viešpatės vardą, kitų nekritikuodamas, lengvai pasieks viešpatį Čaitanijų. One who chants the names of Krishna without blaspheming anyone will easily conquer the unconquerable Lord Chaitanya. Tas, kuris kartuoja Krišnos vardą, kitų nekritikuodamas, lengvai pasieks nepasiekiamą viešpatį Čaitanijų. Although Lord Chaitanya is otherwise unconquerable, undefeated, Nors kita vertus viešpats Čaitanija yra nepasiekiamas, nenugalimas. he can be defeated by humility. Jį galima nugalėti nuolankumu. In the next verse he says, Kitam tekste jis sako, Nindhaya nahika labhya sava shastrikaya sabhara samhana bhagavad dhamma. All the scriptures declare visi šventraščiai skelbia, nothing is achieved through blasphemy. nieko nepasieksime kritiką. Bhagavad Dhamma teaches one to offer respects to others. Bhagavad Dharma moko gerbti kitus. And the Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, short commentary. Ir trumpas komentaras, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakura. He says, it is not proper to criticize others in order to establish one's supremacy out of false ego. Nėra gerai kritikuoti kitus, norint įrodyti savo viršenybę. And that's how Lord Chaitanya offered respects to everyone. Tokiu būdu viešpats Čaitanija kitiems rodė There pagarbą. was no false ego there. Nebuvo netikro ego. You know, sometimes we try to defeat others or criticize others because it lifts up our position. Norim kartais kritikuoti kitus,
nes tai mus tarsi pakelia kitų akise. But Srila Bhaktisiddhanta says it's not proper to criticize others in order to establish one's supremacy of false ego. Bet Bhaktisiddhanta Sarasvati sako, iš netikro ego nereikėtų kitų kritikuoti vien tam, kad norėtum pakelti savo padėtį. While disrespecting others, an offender falls down from Bhagavad Dharma. Negerbdamas kitų, tas nusidėjėlis krenta iš Bhagavad Dharmos. It's a pretty strong statement. Tai yra tokie griežti nurodymai. Lord Chaitanya's order is that one should learn how to offer respect to everyone. Nes viešpatės Čaitanijos nurodymai yra, kaip išmokti gerbti We have visus. sometimes even have a difficult time how to respect devotees. Kartais mums netgi sunku gerbti atsidavusius. He said there are three, according to one's status, we should offer respect. Sako, pagal skirtingus atsidavusių lygius reikėtų juos atitinkamai gerbti. He said one should mentally honor someone who's chanting Hare Krishna. Reikėtų protę pagerbti tą, kuris kartuoja Hare Krishna. It means that he's chanting Hare Krishna, she's chanting Hare Krishna. Reiškia, kad jis ar ji kartuoja Hare Krishna. That's pretty exalted. Tai pakilėtas lygis. I mean, even one's chanting Krishna's names, Krishna's ready to, to free one from so many reactions from sinful life. No. But this person's chanting Hare Krishna regularly. Net kartą ištarus Krišnos vardą, Krišna pasiruošęs išlaisvinti iš tiek daug reakcijų, o čia žmogus kartuoja Hare Krishna pastoviai. Such person can be considered a devotee, a Vaishnava. Tokį žmogų galima laikyti atsidavusiu vaišnavu. Their behavior may not always be so ideal. Bet jų elgesys ne visą laiką tobulas galbūt. They may do certain things which cause one to begin to question what level Vaishnava are they. Kartais jie pasielgia taip, kad kyla klausimas, kokio lygio atsidavusiais. So, Rupa Goswami says we mentally offer them respects from a distance. Ir sako, mintise, mes per atstumą tokį žmogų gerbėme. We don't get too close. Per daug nepriartėjame. We don't reveal our mind and confidence and then get insulted. Netveriam savo minčių, neprisišaukiam kritikos. Just don't get too close. Tiesiog per daug nepriartėjam. But still, respect has to be there. Pagarba vis tiek turėtų tam būti. So we mentally honor them. Mintise juos pagerbiam. And for one who's taken initiation, who's worshiping the deity, he's steadily worshiping the deity, and we offer our obeisances to them. O tam, kuris priėmė iniciaciją, pastoviai garbina dievybę, jam mes lenkiamės. Of course, we still may not get so close, we may offer our obeisances. Žinoma, galbūt ne per daug iš arti tos nusilenkimus, But at least we show them respect by offering our obeisances. bet bent jau išreiškime pagarbą nusilenkdami. And for one who's fully absorbed in devotional service, O tam, kuris pilnai pasinėręs atsidavimo tarnystę, and who's devoid of the propensity of criticizing others, ir kuris nebeturi polinkio kritikuoti kitus, Rupa Goswami has given that as a criteria of somebody who's very elevated. O Gosvamis davė tai kaip pavyzdį to, kuris labai pažangus. They can't criticize. Jie nieko nekritikuoja. Just like Haridas Pandit in Chaitanya Charitamrita, Kaviraj Goswami speaks about him. Lygiai kaip Haridasa Pandita, Chaitanya Charitamritoje, Krishnadas Kavirajas šneka apie jį. He was the pujari who was worshipping the deity when Kaviraj Goswami came Tai buvo to take blessings from the deity to begin writing Chaitanya Charitamrita. Krishnadas Kavirajas atėjo pas dievybę, kad gauti palaiminimus ar kiti Chaitanya Charitamrita, tai jisai buvo pudžeris. And about Haridas Pandit it was said Ir Haridasa Panditas apie jį buvo šnekama, that he could not see a fault in anyone. kad jis niekad nematė jokio trūkumo niekame. He was called a dosha darshi. Jis buvo Adoša Darši. Darshi means one who sees. Darši reiškia tas, kuris matė. And the dosha means no faults. Adoša reiškia jokių trūkumų. He could not find faults in anyone. Jis nerasdavo trūkumų niekur. He found faults in himself, but in everyone else, he just could not find any faults. Savy trūkumų rasdavo, o kitose niekad. So he was highly qualified individual who was pujari serving the deities, but he was a dosha darshi. Jis buvo labai pakylėtas. Jis buvo tiesiog pudžeris, garbino dievybę. Jis buvo Adoša Darši. There are other examples of great Vaishnavacharyas who were dosha darshi. Yra kitų pavyzdžių didžių ačerijų, kurie buvo Adoša Darši. They think themselves dainya. They're very humble. Jie turi dainį, jie labai nuolankus. They don't think themselves worthy to even point out faults in others. Jie negalvoja, kad yra nusipelnę nurodyti kitų klaidas. How could somebody like myself, who's filled with so many faults, point out faults in others? This is how they think.
Kaip aš, kuris esu pilnas klaidų, galiu nurodyti kitiems jų klaidas? Jie taip galvoja. Therefore, they don't point out faults. Dėl to jie nerodo kitų klaidų. Of course, Prabhupada says that sometimes one is in a position for spiritual mastery, he has to point out faults. Žinoma, Šilas Prabhupadas sako, jeigu atsidavęs yra dvasinio mokytojo padėtyje, jis turi nurodyti How klaidas. can he instruct if he doesn't point out faults? Kaip jis gali mokyti, jeigu nenurodys klaidų? But he has to do it with love, Bet jis privalo tai daryti su meile, pity, affection. su prietir, su prielankumu. Therefore, the devotee is always very eager to be corrected, Dėl to atsidavęs visą laiką nori, kad jį pataisytų. especially when he's corrected by somebody who has no envy. Ypač, kai jį taiso tas, kuris neturi jokio priešiškumo. Because somebody who has no envy, that's his qualification to be able to think of the welfare of others. Nes tas, kuris neturi priešiškumo, yra kvalifikuotas galvoti apie kitų gerbuvį. Prahlad Maharaj says this in the 5th canto of the Bhagavata. Hada Maharajas tai sako 5-oje. We quoted that verse the other day. He said, may all living entities become pacified, Švada sako, tebūnie visos gyvos būtybės nurimsta and may they all become free from envy, ir išsilaisvina nuo priešiškumo. simply by always remembering Krishna. Vien visą laiką atsimindami Krishną. Because when persons become free from envy, Nes kai žmogus išsilaisvina iš priešiškumo, only then can they think of others' welfare. tik tada jis gali galvoti apie kitų žmonių gerbuvį. So therefore, Prahlad Maharaj is praying in this way. Dėl to Prahlada Maharaja taip meldžiasi. Oh, my Lord Nisringadev, may all living entities become pacified by practicing Bhakti Yoga. O viešpatį Nirsimcha Deva, tebūnie visi nurimsta praktikuodami bhakti jogą. May they all become free from envy, Jeigu jie visi išsilaisvina iš priešiškumo, so they can think of each other's welfare. galėtų galvoti apie vienas kitą Such gerbuvį. a prayer, Kokia nuostabi malda. such a highly exalted prayer. Kokia labai išaukštinta malda. So certainly sometimes one needs to be corrected. Ir iš tikrųjų, kartais reikia būti sudrausmintam. But to be corrected means that one's heart should be free from envy, hatred. Bet kad drausminti, reikėtų, kad širdis būtų laisva nuo priešiškumo, nuo pavydo, Free from greed. laisva nuo In godumo. fact, Bhaktivinoda Thakur he writes about that. Bhaktivinoda Thakur rašo apie tai. Maybe I should finish the commentary before I start going to Bhaktivinoda Thakur. Galbūt reikėtų pabaigti komentarą už tai. Bhaktisiddhanta says, while disrespecting others, an offender falls down from Bhagavad Dhamma. Taigi Bhaktisiddhanta sako, kad negerbdamas kitų, žmogus krenta iš Bhagavad dharmos. The regulation for offering respects to everyone, Bet nurodymas gerbti visus, including dogs, taip pat ir šunis, cows, karves, asses, asilus and dog eaters, ir šunų valgytojus. all living beings, Visas gyvas būtybės. has been described by Sri Gaura Sundar in his Amanina Manadena verse. The regulation for offering respects to everyone Nurodymas gerbti visus has been described by Lord Chaitanya in his Amanina Manadena verse. buvo nurodytas viešpatas Šitanijos jo Amaninio Manadena tekste, Which is Trinadapi Sunichina. kuris yra Trinada Pisuničina. So, this is what is stated in Chaitanya Bhagavat about offering respects, learning how to offer respects towards everyone. Taigi, tai sako Chaitanya Bhagavatam apie tai, kaip reikėtų gerbti visus. And one other thing, I could probably speak on this quite long. I'm not going to speak long. I'm going to be ending very soon, actually, and leave time for questions. Ilgai galėčiau apie tai šnekėti, bet ilgai nešnekėsiu, paliksiu laiko klausimams. And I'm really hoping, dear Shanta Maharaj, you'll enlighten us with some Ir aš labai norėčiau, kad Dhirasanta Maharaja mus nušviestų savo. on this topic. Maybe you might share a little bit. Gal apie šią temą galėtume šiek tiek pasakyti? No, I just thought I'd let you know I'm going to ask you. Tik norėjau, kad suprastumėt, kad jūsų paprašysiu. You're more qualified to speak on this than I am. Jūs labiau kvalifikuotas negu aš. Giving japa classes to the devotees all the time. Jūs visą laiką sudavusius, kaip kartuoti džiapą. You certainly must be speaking about and exemplifying this topic. Jis tikrai turbūt šneka apie šią temą. Be speaking so much about the holy name. Šnekėdamas tiek daug apie šventą vardą. So, if you'll share something. Galbūt kažką pasidalinsiu. Let me just read one more. Aš dar vieną paskaitysiu.
Oh, I read it already. A devotee engaged in chanting the holy name of the Lord should practice forbearance like that of a tree. Taigi, pasidavęs, kuris praktikuoja šventą vardo kartojimą, turėtų bandyti būti kantrus kaip medis, pakantus kaip medis. Even if rebuked or chastised, Bet jeigu jį atstumia ar sudrausmina, he should not say anything to others to retaliate. jam nieko nereikėtų sakyti, kad Yeah, this is the one I said is ginti. really difficult. Tai yra išties sunku. His tendency is, why'd you say that? Tendencija yra supykti ir I'm not sakyti, like that. kodėl taip sakai, aš netoks. And even if I am like that, what business do you have telling me? Ir net jeigu esu toks, koks tavo reikalas. The mind immediately will find so many different things. Protui taip lengva rasti daugybę dalykų. Well, you're like that too, Ir tu toks pat. right? Goes like this. So many different things. The mind will go, well, what about him? O kaipgi jis, What protas? about her? Why me? O gal jinai, o kodėl aš? You deflect it. Ir taip nuo savęs vis nusimetam. Misplaced. Vis bandom, kaip sakyti, kitam. Who are you to say anything? Kas tu toks, kad apie mane taip sakyti? I'm not going to talk to you. Aš ten iš vis I nešnekėsiu. don't know. Aš tavęs vengsiu. But sometimes we move into that stage. Kartais į tokią būseną nueiname. Of course, and then we begin analyzing. That person's just envious of me. Ir tada galvojam, tiesiog tas žmogus yra man priešiškas pavydys. Even though they might hit the nail right on the head. Net jeigu jie pasakė tiksliai apie mus kažkas, The person's just envious. jis tiesiog priešiškas man. And then we start thinking how to deal with envy. Ir kaip man dabar su priešiškumu elgtis? Others' envy. Galvojam apie kitų priešiškumą. Not my own. Ne apie savo, Deal with others' envy. apie kitų priešiškumą. And we oftentimes quote a verse Ir dažnai cituojam šią. about forbearance because it's one of my favorite verses. Devotees have heard me quote it all the time. Dažnai cituojam tekstą apie pakantumą, kuris yra vienas mano mėgstamiausių tekstų. But it's very, very, yes. I'm getting there. First, it's a very relevant verse. Tai labai svarbus tekstas. Turaskrita vipala blakshatakshita hatahapi nasyata patikurvanti tat bhakta kavimupiti. This verse was spoken by Shamakrishna. Šį tekstą pasakė Sami Karišis. Shamakrishna is the father of Shringi. Sami Karišis buvo Šringio tėtis. And for those of us who know, Shringi is the one who had cursed Parikshit Maharaj Šringis buvo tas brahmanas berniukas, kuris prakeikė Parikšitą Maharadžą. to die by the bite of a snake bird. Prakeikė jį mirti nuo gyvatės įkandimo. Because he could not tolerate that Parikshit Maharaj had taken a snake and garlanded it around his father's neck when he was sitting in meditation. Šringis negalėjo pakęsti to, kad Parikšitą Maharadžas atvijo gyvatę aplink kaklą Sami Karišiui, kai jis giliai meditavo. Of course, that was all the will of the Lord. Žinoma, tai viskas buvo viešpaties valia. The will of the Lord is that he wanted Srimad Bhagavatam to be spoken, and he wanted Parikshit Maharaj to be the ideal hearer, and Shukadeva Goswami to be the ideal speaker. Ir viešpats Krišna norėjo, kad būtų Šrimad Bhagavatam aptarta, kad būtų tobulas klausytojas Parikšitą Maharadžas ir tobulas kalbėtojas Šukadeva Gosvamis. But externally, it appeared that Parikshit Maharaj was offending Shringi's father, Shamakrishna. Bet išoriškai atrodė, kad Parikšitą Maharadžas įžeidžia Šringio tėtį Sami Karišį. Because Parikshit Maharaj was wandering in the forest and he came to the hermitage of this rishi. Nes Parikšitą Maharadžas keliavo per mišką ir aptiko šito Sami Karišios gyvenvietę. And he was hungry and thirsty. Ir jis buvo išalkęs ir ištroškęs. But the rishi was sitting there in deep meditation. O ryšys giliai meditavo ir sėdėjo. He wasn't conscious of the fact that Parikshit Maharaj had entered his hermitage. Jis nebuvo sąmoningas, kad Parikšitą Maharadžas atėjo. So Parikshit Maharaj thought he should teach him a lesson. Taigi Parikšitą Maharadžas pagalvojo, pamokys jį pamokos. Because one should properly receive a guest when he Reikėtų tinkamai priimti svečią, kai jis ateina. Of course, it's the same thing Durvasa Muni did to Maharaj Ambarish. Žinoma, tą patį padarė ir Durvasa Munis Maharadža But it's a Ambarišui. completely different story. Ar tai visiškai kita istorija. So Parikshit Maharaj took a dead snake and he garlanded it around his Shamakrishna's Ir neck. Parikšitą Maharadžas paėmė negyvą gyvatę
ir uždėjo kaip girliandą ant Samio karišio kaklo. And when Shringi, his son, learned of this, Ir kai Šringi jo sūnus apie tai sužinojo, he had the qualification to curse jis turėjo tą kvalifikaciją galę prakeikti, because he was a qualified Brahmana. nes jis buvo kvalifikuotas brahmanas. So he decided he would curse Parikshit Maharaj to die Ir jis nusprendė, kad jis prakeiks Parikšitą Maharadžą, kad jis mirtų, for having insulted his father. todėl, kad įžeidė jo tėtį. When his father came back to consciousness and heard what his son had done, O kai tėvas grįžo į sąmonę ir išgirdo, ką padarė jo sūnus, he was so disturbed. jis buvo toks sutrikęs. How could you have done such a thing to such an exalted, pure Vaishnava as Parikshit Maharaj? Kaip tu galėjai tai padaryti tokiam išaukštinam tyram Vaišnavui kaip Parikšitą Maharadžas? He's such an exalted, saintly king. Jis toks išaukštintas šventas karalius. Gives protection to everyone. He who's not at fault. Jis gina visus. Jis nebuvo kaltas čia. He was accepted it completely out of humility that Parikshit Maharaj had a good reason for putting a snake around his neck. Samio karišis su didžiuliu nuolankumu priėmė, kad turbūt buvo kažkokia rimta priežastis, dėl ko Parikšitą Maharajas uždėjo tą gyvatę jam ant kaklo. Because he was humble also. Nes ir jis buvo nuolankus. But he was so angry with his son Shringi. Bet jis taip pyko ant savo sūnaus Šringio. And he said, what you have done, you have offended such a saintly king. You should be counter-cursed. Ką tu padarai, sako, tu įžeidai tokį šventą karalių, tave reikėtų patį prakeikti. Said Parikshit Maharaj, if only he would counter-curse you, Jeigu tik Parikšit Maharajas tave atgal prakeiktų, that would be fit punishment for you for what you have done. tau tiktų tokia bausmė už tai, ką tu padarai. But then he thought for a moment Bet tada jis akimirką pagalvojo and spoke this verse. ir pasakė šitą posmą. Taraskrita vipalabda shaptakshipta tahapi nasyatat patipurvanti tadbhakta kavayubi. The devotees of the Lord are so forbearing Viešpatės atsidavusiai tokie pakantus, that even if they're cheated, net jeigu su jais nesąžiningai pasielgiama, cursed, jeigu juos prakeikia, insulted, jeigu įžeidžia, neglected, atstumia, disturbed, sudramina or even killed, arba nužudo. they're never inclined to avenge themselves. Jie niekad nebando keršyti. He said, I would like Parikshit Maharaj to counter-curse him, but the problem is he's such a great devotee that he'll never do it. Sako, aš norėčiau, kad Parikšitą Maharajas tave atgal prakeiktų, bet jis toks atsidavęs, kad jis niekad taip nepadarys. Because the devotees don't have this propensity. They're so forbearing Nes atsidavus jie tokie pakantus, kad neturi tokio polinkio. that even if they're cheated, rebuked, insulted, they're so forbearing. Net jeigu su jais nesąžiningai pasielgiama, atstumia, jie tokie pakantus. They're ready to tolerate any inconvenience in the service of the Lord. Jie pasiruošę visą tai pakęsti viešpatės tarnystėje. So Parikshit, Swami Grishi was left with one thing only. Dėl to Samio kariškiui liko tik vienas dalykas. Oh, Krishna, only you can take care of my son. O viešpatie Krišna, tik tu gali pasirūpinti mano sūnumi. You should give fit judgment to him for what he has done to this great saint. Tu turėtum tinkamai jį nuteisti už tai, ką jis dabar padarė šitam. Don't leave it in Krishna's hands because he knew Parikshit Maharaj would never come to curse. Palieku Krišnos rankomis, nes Parikšit Maharajas tikrai neprakeiks jo atgal. This is forbearance. Tai yra pakantumas. And Lord Chaitanya says that even if rebuked or chastised, he should not say anything to others to retaliate. Ir todėl sakoma, kad net jeigu yra prakeikiamas arba apgautas, nereikėtų nieko atgal daryti. For even if one cuts a tree, it never protests. Nes net jeigu medis nupjaunamas, jis niekad neprotestuoja. And even if it is drying up and dying, it does not ask anyone for water. Ir net jeigu džiūva ir miršta, jis niekad nieko neprašo vandens. One should strictly follow the principle of always chanting the holy name Reikėtų griežtai sekti nurodymų, visą laiką kartoti šventą vardą and should be satisfied with whatever he gets easily. ir būtų patenkinti tuo, kas natūraliai ateina. Such devotional behavior Toks atsidavimo elgesys solidly maintains one's devotional service. tvirtai rūpinasi to žmogaus atsidavimo tarnystę. This is how to have one's devotional service solidly maintained, to practice. Tokiu būdu yra tvirtai pasirūpinama atsidavimo tarnystė. We may not think like this. Mes galbūt taip It negalvojame, may not come naturally. galbūt tai natūraliai neateina. We still have false egos. We still have false egos. Mes vis dar turime netikrą ego. They're not completely gone. Mes nesam visiškai tokie. At least we should know what we need to practice. Bet bent jau reikėtų žinoti, ką reikėtų praktikuoti.
It needs to be practiced. Reikia tai praktikuoti. Until it manifests naturally, at least we need to know how to deal properly. Tol, kol natūraliai apsireikš pakantumas, reikėtų žinoti, kaip elgtis. To offer respect to everyone, Visiems suteikti pagarbą. keep our distance if necessary, Jeigu reikia, laikyti atstumą. get closer with those with whom we have friendly Vaishnava relationships, with whom we can reveal our mind in confidence, Suartėti su tais, su kuriais turim draugiškus vaišnavų santykius, kuriems galima skleisti savo inquire mintis, confidentially. kurių galim atvirai teirautis. Sometimes when I say these things, devotees are bewildered, saying, how is it possible to have such relationships? Kartais girdžiu, kad atsidavę sunerimsta ir savo, kaip galim tokius santykius turėti. But it is possible. Tai manoma. But we have to invest. Reikia tiesiog skirti laiko. If we want a relationship, we have to invest to have such a Jeigu relationship. norim tokio santykio, reikia skirti laiko, kad turėtumėm tokius. As I was telling somebody the other day, Aną dieną sakiau kitam žmogui, who's also bewildered by this standard, kuris irgi buvo sunerimęs dėl tokio standartų, that we should treat our equals as if they're superior. kad lygius reikia laikyti tarsi viršesnius savo, We're offering all obeisances to them. kad reikia visą laiką lenktis jiems, We serve them tarnauti jiems, with love, su meile, selflessly. be savanaudiškumo. And then we invest in a relationship. Tai yra skirti laiko tokiam santykiui. And then you know you really have a friend Ir tada iš tikrųjų turėsim draugą, who won't exploit the service or affection, kuris mūsų tarnystės ar prielankumo neišnaudos, who won't treat you as if they're superior even though you treat them as the superior. kuris nelaikys jūsų kaip žemesnio, nors laikot jį aukštesniu. They'll treat you as a friend. Jie laikys jūs draugu. And even if they treat you as a superior, Ir net jeigu laikys jūs inferior, if they are superior, net jeigu jie yra aukštesni, why not be treated as inferior? kodėl neturėčiau būti laikomas žemesniu? That's something to learn from them. Reiks kažką pasimokyti iš jų tada. But if one's looking for friendly relationships, Bet jeigu ieškom draugiškų santykių, one actually has to invest in such friendly relationships. They don't come cheaply. reikia skirti laiko tokiems santykiams. Jie pigiai neateina. Because usually our criteria is, my friend is somebody who's always thinking of me. Nes mūsų kriterijus dažniausiai draugas tas, kuris apie mane galvoja. My friend is always somebody who's doing something for me. Draugas tas, kuris man kažką daro. And then we use that as a criteria. That's who I'll choose my friends. Ir naudojam tokį kriterijų, kad va taip rinksiuosi draugus. I'll choose my friends as somebody who's always doing something for me. Kad rinksiu tą, kuris visą laiką kažką It's man a daro. very selfish standard to choose friends. Labai savanaudiškas standartas draugų rinkimui. If you continue doing something for me, I'll be your friend. Jeigu toliau kažką dėl manęs darysi, būsiu tavo draugas. But we need to have a different standard if we want real friendship. Bet reikia kitokio standarto, jeigu norim tikros draugystės. Real friendship comes when there's affection, pity, love. Tikra draugystė yra tada, kai būna prielankumas, priti, meilė. And these types of friendly relationships are essential in a society of Vaishnavas. Ir tokie draugiški santykiai yra būtini atsidavusiai bendruomenėje. And therefore, if we want to solidly maintain our devotional service, Ir jeigu norim tvirtai laikyti savo atsidavimo we tarnystę, should really take Lord Chaitanya's instructions and his example to heart. reikėtų iširdį priimti visus viešpatės Šitanės pamokymus ir pavyzdį. If we take it to heart, then we have hope Jeigu priimsim jos iširdį, tada turime vilties, that I'll be able to continue to chant Hare Krishna. kad galėsiu tęsti, kartoti Hare Krishna. Because chanting Hare Krishna is the means for perfection. Nes kartoti Hare Krishna yra tobulumo siekimo būdas. Kodėl? Nasteva, nasteva, nasteva. Because there's no other way. Nes nėra kito kelio. This is also Lord Chaitanya's instruction. Tai taip pat viešpatės Šitanės There's pamokymas. no other way. Nėra kito kelio. No other way, no other way. 3 times. 3 kartus nėra kito kelio, nėra kito kelio, nėra kito kelio. Harinam, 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 Eva Kivam. Harinam, Harinam, Harinam. Thank you very much. Maharaj, could you please? Just a couple of points from your class, Maharaj. Thank you so much. It was a wonderful class. Aš jums, Maharadžas, paskaitau ir tiesiog porą dalykų užstrigo iš jūsų paskaitos. And in regards to, preaching to others, Šnekant apie pamokslavimą kitiems, we've all had experience of Christians Bible bashing. visi patyrėme turbūt kaip krikščionis kiša Bibliją. So we shouldn't Bhagavad Gita bash either. Tad nereikėtų kišti Bhagavad-gytos. And just one incident that happened to me about a month ago in England. Ir tiesiog toks incidentas, kuris man įvyko prieš mėnesį Anglijoje.
And I met a couple of Christians on the street. Sutikau porą krikščionių gatvėje. I didn't have any devotional clothes, so they didn't know I was a Hare Krishna. Neturėjau savo atsidavusio rūbų, jie nežinojo, kad aš esu krišnaitas. And I think I even had a jockey hat on, so they couldn't see my seeker either. Man atrodo, buvau su kepuraitė, tai jie nematė ir mano šikos. So they were holding a placard, and I came up and I said, "Oh, what does this mean?" Jie turėjo lankstinukus, aš priėjau, sakau, kas čia. And it's the usual Christian message, of course. Tai žinoma, įprasta krikščionių žinutė. So they spoke a little bit, and I listened. Jie truputį pašnekėjo, aš paklausiau. Then I said, "Yeah, I'm from another religion, but I have a few questions I'd like to ask you." Ir aš jiems pasakiau, aš iš tikrųjų iš kitos religijos, bet turiu porą klausimų, kuriuos norėčiau jums užduoti. Because it confuses me a little bit that if we only have one life, Nes mane, then how come someone who's handicapped and, unable to speak or see, whatever, mane trikdo, kai jūs sakot, kad turim tik vieną gyvenimą ir jeigu kažkas, pavyzdžiui, negali šnekėti arba yra neįgalus, how is that very fair on God that He only gives one life? ar tai labai sąžininga iš Dievo pusės, kad jis duoda tik tais vieną gyvenimą? And I was going through different questions like this, Ir uždavinėjau klausimus panašius all about heaven. Isn't there something even higher than heaven? apie dangų, Heaven is the only goal. ar nėra kažko aukščiau, negi dangus, tai čia jau pats aukščiausias tikslas. Anyway, what I was doing was just actually preaching to them, but not in a way that I was actually preaching to them, but in the way that I was asking them, what does your Bible mean by this? Ir iš tikrųjų, ką aš bandžiau padaryti, tai pamokslauti jiems, bet ne taip, kad tiesiogiai pamokslauti, o aš jų klausiau, ką iš tikrųjų reiškia jų Biblija. So then they would say something, and then I would say something, but we had a good time together. Ir jie man taip kažką atsakydavo, aš jiems kažką pasakydavau ir taip smagiai praleidom laiką. And the way I finished it was, well, I actually have to go now, but it was really, really nice to speak with you. There's not many of us left in the world like us, meaning that I wasn't trying to be better than them, but I brought them that we were equal. You're religious, I'm religious, you're following religious practices, I'm following. Ir kaip užbaigiau, kai jau reikėjo eiti, sakau, buvo labai smagu pašnekėti, jau turiu eiti. Ir mūsų išties nedaug liko pasaulyje tokių. Kitaip sakant, aš nesistengiau parodyti, kad jie žemesni ar kitokie, bet kad ir mes ir jie sekam religiją. And I think the whole point is that we've got to give our association gradually, bit by bit. Jeigu trumpai tariant, tai man atrodo, kad reikėtų duoti savo bendravimą po truputį. And this other point that you made, Maharaj, about Lord Chaitanya's, his style of preaching. Ir Maharadža, jūs šnekėjote apie viešpatės Čaitanijos pamokslavimo būdą, Where he came and sat in a very humble place, kai jis atėjo ir atsisėdo į labai nuolankę vietą and he revealed this effulgence. ir apreiškė savo švytėjimą, How did you explain it? Like a million suns? kur jūs paaiškinot kaip milijonas saulių. And the fact that he was so humble that he was, listening to them for quite some time. Ir kad jis buvo toks nuolankus, kad jų klausėsi, Even they were criticizing him, nors ir kritikavo jį, but he didn't take an offense. bet jis neįsižeidė. Instead he took a very subordinate position. So you're all very senior persons, and I have really no knowledge and no understanding. Jis priėmė nuolankesnę padėtį, kad jūs visi tokie išaukštinti, o aš neturiu jokių žinių, jokio supratimo. This is how Prabhupada also approached his guru and Krishna as he started his preaching in America. I have no devotion, I have no understanding, so I'm taking shelter of you, because I know that if you so desire, you will make my preaching successful. Ir Šrila Prabhupada, kai pradėjo savo pamokslavimą, jis atėjo prieš Guru ir Krišną ir taip pat sakė, aš neturiu jokių žinių, neturiu jokios kvalifikacijos ir tik jūsų malonė, jeigu jūs norėsite, mano pamokslavimas duos kažkokių vaisių. And as you said, at some point, they were so overwhelmed by his association. Ir
jūs paaiškinot, kad kažkurio tai metu jo bendravimo dėka jie buvo tokie sutrikę, They wanted him to speak. kad norėjo, kad jis toliau kažką pasakytų. Viešpačiai tam. That was all he was waiting for. Jis to te laukia iš tikrųjų. Oh, you want me to? Oh, well, I'll say a few words then, okay. Aš porą žodžių pasakysiu, jeigu gal. And those few words, he delivered them home. Was it 60,000. 60,000, Ir jūs per tos including the Prakashanandas. Ir jis porą tų žodžių pasakė visiems 60 tūkstančių sanjasių ir prakašanandai. So this is a kind of a nice instruction for us, because we're nowhere near being very qualified, first of all. Even I've been a devotee for 50 years, but I'm nowhere near being qualified as one should be qualified. Tai yra geras pamokymas mums, nes mes tikrai net nesam priartėję prie tos kvalifikacijos. Maharaja sako, net pats 50 metų praktikuoju, bet nesu priartėjęs prie tos tinkamos kvalifikacijos. Anything we have is all the mercy of Srila Prabhupada, our Guru, and Krishna. Ir ką mes te turime, tai Šilos Prabhupados guru ir Krišnos malonė. So in reflection on all this, we need to, before preaching, we need to be qualified preachers. Taigi, susumuojant, prieš pamokslaujant reikėtų būti kvalifikuotiems pamokslautojams. Get a little bit of effulgence before you speak. Įgyti šiek tiek švytėjimo prieš šnekant. When Prabhupada was walking through New York City, everyone knew, they didn't even know him, but they knew there was something different about him. Kai Šila Prabhupada ėjo per New Yorką, niekas jo nepažinojo, bet suprato, kažkas su juo yra ypatingo. Yeah, and become humble. Ir tapkite nuolankus. Not superficially, but genuinely humble. Ne kažkaip išoriškai, bet iš tikro nuolankus. And understand the philosophy. These are the three ways in which he delivered them. Ir supraskit filosofiją. Tokiais. Effulgence, humility, and Philosophy. Tokiais trim būdais viešpats Čaitanija išvadavo tos sanjasius. Tai buvo švytėjimo, nuolankumu ir filosofija. Nitai Gaura.
Paramahamsa Paramjacharya Saraswati Srimad Devanga Shila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada ki Ananta Kota Vaishnava ki Iskan founder Acharyas Devanga Shila Prabhupada ki Namacharya Shila Haridas Thakur ki Vimsika Ho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Harshi Vasili Gaura Bhakta Vrinda ki Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shama Kund Radha Kund Giri Govardhan ki Shri Vrindavan Dham ki Navati Mayapur Dham ki Ganga Mayi ki Jamuna Mayi ki Tulsi Devi ki Bhakti Devi ki Sankirtan Yagya ki Harinam Sankirtan ki Samaveta Bhakta Vrinda ki Both Vimananda Glory Siva Samadhavati All glory is Siva Samadhavati All glory is to Shri Shri Guru Lord Krishna Vidaya Krishna Prasaya Vidaya Shri Mati Bhakti Vedanta Swami Namaste Saraswati Devi Guru Vishesha Shanyavari Krishna If I could play the harmonica for them. Namaste Narasingaya Namaste Narasingaya Uladala
Кто хочет писать? Я жду. Čia Maharaja pinigėlių prašom. Hare Krishna. David. Krishna Krishna. Hare Rama. Hare Rama. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, yes, Hare Krishna. Riva? Hare Krishna, Krishna Krishna,